Gnomorija vienas tų žaidimų, kurie taip tikriausiai ir nepatrauktų dėmesio, jei jų nepaimtumėm ir neišbandytumėm. Juk pripažinkim, gyvendami 21-ame amžiuje tikrai nesižavime 1993 metų lygio grafiką, 8 bitų garso takeliu ir iš pažiūros nuobodžių žaidimo procesu. Literatūriškai tariant, Gnomorija yra lyg bjaurusis ančiukas tol, kol nežinome, kas jis yra iš tiesų. Na, o jei norite tiesaus ir šviesaus žaidybinio apibrėžimo, Gnomorija yra smėlėdėžinis kūrimo žaidimas, kuriame padedami saujelės netiesiogiai valdomų gnomų galėsime pastatyti milžinišką imperiją. Vos tik prisijungę į žaidimą, pirmiausiai pastebėsime, jog čia absoliučiai nėra jokios istorijos ir ją paremto žaidimo prieš konkrečius kitų karalysčių savininkus. Vietoj jo žaidimas mums sugeneros unikalų žemėlapį, tačiau prieš tai leis pasirinkti bendrą sunkumo lygį, kurį įtakoja resursų gilumas, priešų stiprumas ir kiti dalykai. Verta paminėti, kad naujas žemėlapis bus generuojamas kiekvieną kartą pradėjus naują žaidimą. Kitas nestandartinis dalykas yra visokiausių įvadų bei apmokymų, kaip ir ką daryti nebuvimas. Ne, šiame žaidime mūsų rankos niekas nevedžios ir nesakys, dabar pastatyk tvartą, o po to eik iškask duobę. Ne, nepaisant abstrakčios tekstinės pagalbos, didžiąją dalį reiks aiškintis patiems, arba einant į specialią šiam žaidimui skirtą Wikipediją, arba spaudinėjant visus įmanomus veiksmus ir žiūrint, kas bus toliau. Tiesa, pastarasis būdas greičiausiai nebus itin efektyvus, kadangi žaidimas tikrai turi ką pasiūlyti. Žaidimą pradėsime turėdami keletą pagrindinių gnomų ir labai ribotą resursų kiekį. Toliau reikės verstis, kaip tik išmanysime – sodinti javus, vaisius, nurinkti derlių, gautą šieną sušerti laikomiems gyvuliams, praustis į žemę ir ieškoti vertingų iškasenų, tuomet statyti dirbtuves. Jų pagalba pasistatyti kitus pagrindinius pastatus, leisinčius gnomams dirbti produktyviau ar apsiginkluoti nuo gresiančio polimo. Įdomiausia tai, kad net iš pirmo žvilgsnio paprastas kasyklos įrengimas pavyks ne iš pirmo karto, nes prieš tai reikės iškalti sistemą, kuri leistų gnomams laisvai užkopti aukštyn ir nepasilikti gilioje duobėje, iš kurios išsikapstyti nebūtų jokios galimybės. Arba ta pati gyvulių priežiūra, kuri nors ir vyks automatiškai reikalaus prikaupti pakankamai grūdų žiemai. Arba mūsų valdomi gnomai, kurių kiekvienas be savo pagrindinės specialybės turi ir keletą šalutinių. Todėl vieniems geriau seksis daryti baldus, kitiems gaminti valgį. Ir tai tik keletą šiame žaidime galimų veiksmų. Visgi, ko gero, pats smagiausias dalykas yra apdovanojimo ir pasiekimo jausmas. Pavykus susidoroti su visais neiškumais kliūtimis ir žengus keletą tvirtų žingsnių link galingos gnomiškos morajos sukūrimo.